turbūt komentaras apie šios rinktinės kaip Nu, džiugu, tikrai vaikinai parodė charakterį ir susikovė ir sunkiose tamsim ketvirtas kelinys buvo kažkiek toksai sunkesnis, kadangi jie pradėjo irgi tokį, nu, atsilikinėjo 10 taškų, pradėjo rizikuoti ir mus viškitas išmušė iš vėžių. Bet gerai, kad atstovėjom, pasiėmėm tą vieną kitą kamuolį ir teigiamas rezultatas. Galima sakyti, gal jūs pareikalavo komandą, kad taip iš 16, iš 16 iki 2 taškų nukritas. Bet taip visos yra komandos, tiek ir vyrų, tiek ir vaikų, nieko nepadarysi, toks krepšinis yra. Ta situacija grupėje kaip ir iškėjo, kažkiek, bet ir tai laukia, jeigu šiandien nelaimė. Ne, mes neskaičiuom, nes jeigu mes skaičiuosim, tai gyvenimas visą laiką nubaudžia. Nes rytoj yra vėl svarbiausios varžybos, kurias reikia laimėti. Ir negalima skaičiuoti, nes aš galiu suskaičiuoti kitaip ir tada bus neigiamas rezultatas. Tai čia pagrindinis dalykas yra, mes ne matematika. Turbūt matėte, Paryžiaus komanda, kaip jinai atrodo, galbūt tiek skiriasi nei šios 2 pirmos. Jo, mes žiūrėjom varžybas, mes jį sutikom Kaune, bet, nu, tai sakau, vėl nauja diena ir naujos varžybos, tai reikia 100% susikaupimas ir maksimaliai pasiruošus eiti varžybas. Nebaisu, kad žaidėjai ateis į kitas rungtynės, na, taip šiek tiek gal atsipalaidavė dėl to, kad žino, kiek Paryžius pralaimėjo. Nu, aš jam šitą akcentavau ir jam dar kartą kartojau, kad sakau, galiu aš suskaičiuoti jums taip, kad mūsų neigiamas rezultatas bus ir visas darbas bus nuėjęs šiuo nento degos. Sunku labai keltis ant pirmais Nu, nėra paprasta, kadangi vakar vaikinai vėlai ir grįžo tik tai 11 valandą iš renginių, tai yra tame viešai, kad tankstum. Nu, bet ką darysi Madrido komanda irgi taip pat? Iš esmės, mes praleidom pačią pradžią pokalbio ir labai darbai buvo sukilę pačią pavaigų ir po tos vaidos. Nu, kažkau, nes kadangi įmetė 2 taškus ir baudą 2 kartus, paskui toksai buvo 50-50 situacija, mes galėjom perim kamuolį arba jie galėjo išlaikyti tą kamuolį, tai va, mums nepasisekė, jie išlaikė tą kamuolį, įmetė 2 taškus ir tame tas rezultatas, bet džiugu, kad mes išlaikėm tą santykį. Tai realiai ta persvara, kuri buvo į kitą pradžios, taip ir padėjo išsitėmti. Nu, galima sakyti taip, kad ta didesnė biškė kažkiek tai padėjo. Koks vakaro planas šiandien? Prašiau? Koks šiandien jūsų vakaro planas? Nu, šiandien eisim į varžybą žiūrėti. Ir už ką sirgsit? Nu, aišku, už Žalgirį. Vis tiek tai yra Lietuvė ir mes privalome sirgti ir reikia, kadangi tai yra didelis pasiekimas. Vieną mažą apie Žalgirio, ant kūnų nerizikuosite žiūrėti? Ne, nežiūrėsim taip susiplanavę, kad pasilsėtų vaikinai tikrai, nes salėje išbūti tas 5 valandas tikrai iš. Tuo labiau šiandien gavo tikrai sunkios varžybos ir didelis krūvis, o ryte vėl varžyba. Toks pas režimas praktiškai gaunasi. Taip, bet gal tikimės, kad biškį geriau, nes varžybos, manau, baigsis apie 9 valandą, tai biškį bus tokia, aš galbūt galėsiu daugiau silsėti. Gali būti ramiau, jeigu tarp šiam prancūzai pralaimi, tai viskas. Dar kartą kartuoju, aš nenoriu skaičiuoti. Matematiką suprantu, bet aš nenoriu skaičiuoti šito dalyko.